aktualijų studija. Sveiki, su jumis Liepa Želnienė. Prezidento rinkimai vyks jau po 6 savaičių, po 1,5 mėnesio. Dėl prezidento posto varžytis liko 8 kandidatai. Vakar buvo paskutinė diena persigalvoti ir atgauti užstatą, tačiau niekas iš tų 8 jau to nebepadarė. 6 iš kandidatų remiami politinių partijų. Daug ką nustebino Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos sprendimas patraukti iš rinkimų Aurelijų Verygą, čia praėjusio penktadienio naujieną, ir paremti Igną Vėgėlę. Valstiečiai tikina, kad tik taip iš antrojo turo įmanoma išstumti premjerę Ingridą Šimonytę. Ar tokios jų viltis gali pasiteisinti, kokie bus šie prezidento rinkimai, kaip vyksta kampanija likus 1,5 mėnesio, šiandien ir aptarsime. LRT aktualijų studijoje ir laidoje dalyvauja Vilniaus universiteto rektoriaus patarėjas, prieš 5 metus dirbęs Ingridos Šimonytės rinkimų štabe filosofas Paulius Gritėnas. Labas rytas. Labas rytas. Taip pat prieš 5 metus Gitano Nausėdo štabe komunikacijos vadovų dirbęs viešųjų ryšių ekspertas Aistis Zabarauskas. Studijoje sveiki. Labas rytas. Ir nuotoliu su mumis Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė Ainė Ramonaitė. Labas rytas. Labas rytas. Ir Klaipėdos universiteto dėstytoja Gabrielė Burbulytė Cicharišvili. Labą rytą. Atsiprašau, jūsų pavardę vis dar sunku. Įdomi ir jūsų nuomonė. Jei klausotės šios laidos tiesiogiai LRT portale, po LRT radio transliacijos langų rasite tokį labai paprastą klausimą. Ar jau apsisprendėte, už ką balsuoti prezidento rinkimuose? 3 atsakymų variantai, taip, ne ir rinkimuose nedalyvausiu. O jeigu norite pasisakyti plačiau, kviečiame tai padaryti elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba telefonu 852-3-6-3-1-1-1. Tik paprašysiu vengti tiesioginės agitacijos, nes tai nėra agitacijos laida. Šiandien ne tas trečiadienis, kai agituojam už referendumą, aptarsim tiesiog aktualijas. Tad jeigu turit klausimų, kviečiu skambinti. O ponia Gritėnai, pradėkim nuo jūsų. Ar jūs nustebino valstiečių sprendimas patraukti Aurelijų Verygą, Igno Vėgėlės naudai, taip labai aiškiai pasakant, kad siekis yra išstumti premjerę? Nenustebino ta prasme, kad tokių kalbų apie galimą paramą vienos iš politinių jėgų, turbūt tai turėtų būti centro kairės politinė jėga, Ignui Vėgėlei būta. Labiau gal stebinantis dalykas buvo laikas ir pasirinktas ta toks ėjimo momentas, tai kad Aurelijus Veryga jau turėjo ir pinigus savo sąskaitų rinkiminę, ir jau turėjo ir reklamos, ir sukosi filmukai agitaciniai, kuriuose jis buvo pozicionuojamas kaip kandidatas į prezidentus, ir pokalbiai vyko su juo kaip su galimu prezidentu. Tai toks ėjimas, sakyčiau, kuris sukėlė daugiau kalbų, kiek tai yra spontaniškas, kiek tai strategiškas ėjimas, ar čia Ramūnas Karbauskis žaidžia kažkokius 3 dimensijų šachmatus, kaip buvo šnekama apie Donaldą Trumpą, ar čia labiau spontaniškas ėjimas, tai turbūt ginčytis galima tik dėl to. Nustebino gal ta prasme, kad ta motyvacija taip aiškiai pasakyta, tokia antikandidatavimo maždaug, kad mes paremsim tam, kad išstumtumėm kažką, tai šitas turbūt yra keistes, nes toks manevras pasakyti tiesiai, kad mes norim kažkurios kandidatės nesėkmės, bet vėlgi politinė prasme turbūt sąžininga, tik klausimas, kiek tai patiks valstiečių žalių rinkėjam, kurie investavo šiek tiek savo ir dėmesio ir pastangų ir buvo renkami parašai už Aurelijų Verygą, tai man atrodo, ta prasme nežinau, gavosi šiokia tokia rinkėjų išdavystė, bet jeigu vėlgi rinkėjui tinka taip, kaip su juo elgiasi partijos pirmininkas ar pati partija, tai God bless, kaip sako. Pone Zabarauskai, ar jums tai buvo staigmena, ar nustebino, ar tai logiškas žingsnis, ar apskritai, na, čia kalbama, štai Paulius paminėjo, Gritėnas, tai, kad kalbama apie tai, kad tik išmesti Šimonytę tikslas, bet buvo kalbama ir apie vertybinius sutarimus, esą jo vertybės šį kartą vienyje. Kaip jums nuskambėjo tokie argumentai? Aš prisipažinsiu, kad mane nustebino. Nustebino jau, pirmiausia gal dėl to, kad aš neseku rinkimų užkulisiu taip giliai kaip anksčiau. Gal esu labiau kaip rinkėjas, nei kaip ekspertinis stebėtojas to, kas vyksta. Bet mane labiau nustebino
tas vaizdas, kurį aš pamačiau ir pagalvojau, kad na, 4 metai yra turbūt labai, labai ilgas laikotarpis, nes prieš 4 metus nei vieno iš mūsų vaizduotė turbūt nebūtų galėjusi sugeneruoti vaizdo, kaip pirmojo karantino, labai griežto karantino bendraautorius spaudžia ranką na, labai griežtam priešininkui valstybės priemonių valdant COVID pandemiją. Na, tokį vaizdą sugeneruoti tikrai sudėtinga. Tai tos vertybinio elemento čia nėra. Tarp, kad sutampa vertybės tarp partijų, tai čia yra grinai išskaičiavimas ir politika, na, yra tikslų siekimas. Ten vertybės yra tik tais, mano galva, pakuotė, į kurią įpakuojamas tikslų siekimas. Tai pirma. Bet antra, kuo aš ilgiau galvoju, tuo man labiau šitas veiksmas atrodo pragmatiškas, na, racionalus ir desningas. Ramūnas Karbauskis yra tiesmukas verslininkas. Pirmiausia, čia jo DNR. Ir jisai įsigijo pirkinį, na, kuris padės jam pasiekti jo tikslų, turėti galią ir valdžią. Žinoma, jisai šiek tiek rizikuoja, nes nežinia, kaip čia pavyks, kiek šitas na, asmuo galės atliepti jo poreikius. Ir pritariu Pauliui Gritėnui, kuris sakė, kad na, jisai tuo pat demonstruoja, kad yra autokratas. Jis taip nusprendė, taip padarė, atsiėmė savo kandidatą, rinkėjams ir partijos nariams pasakė, dabar jūs balsuosit, reiškia, dabar palaikysit šitą. Ir tiek žinių. Bet tai yra na, pragmatiškas ėjimas. Ignui Vėgeliai irgi tai yra naudinga, nes, kaip matyti iš viešai matomų požymių, jam nesiseka nei prasimušti į viešą erdvę su savo dienotvarkė, nei organizuoti komandos darbo taip, kad na, jisai galėtų bėgti 1/2 žingsnio priekyje kitų. Jis dabar bėga 2 žingsniais atsilikdamas. Kodėl jūs taip sakot? Dėl to, kad jeigu mes įliptume į paprasto rinkėjo batus, kurio dėmesio horizontas ir interesų horizontas apsiriboja na, kasdienybę, artimaisiais, buitimi ir hobiais, tai į jo akiratį Vėgėlė neprasimuša. Jisai nesugeneruoja tokių politinių įvykių, kuriais prasimuštų į paprasto savo gyvenimą gyvenančio rinkėjo akiratį. Ir tai yra komandos darbo brokas, aš sakyčiau taip. Pone Romanaite, ar sutiktumėte su tuo? Ir na, valstiečiai sako, kad jie apsiklausė savo rinkėjus ir pamatė, kad na, už Verygą ir tai būtų mažai kas balsavę, jų rinkėjai esą renkasi tarp Nausėdos ir Vėgėlės. Ar iš tikrųjų taip, ar jūsų apklausos, jūsų pastebėjimai irgi tai rodo, kad šiaip ar taip, na, Veryga būtų nieko nesurinkęs net ir savo partijos rinkėjų tarpe? Na, šiek tiek būtų surinkęs be abejonės, bet matyti iš tikrųjų ir apklausos rodė ir mes atsimenam iš praėjusių prezidento rinkimų, kad galiausiai viskas sukosi tarp 3 kandidatų, kurie turėjo šansą šitį antrą turą ir galiausiai tų, kurie mažiau surinko balsų, tie kandidatai, jie tiesiog ir prarado tuos balsus dėl to, kad žmonės vis dėlto irgi yra strategiški ir jie nenori švaistyti balso ir dažniausiai renkasi tą kandidatą, kuris turi didesnį šansą. Tai visiškai sutinku, kad taip ir būtų įvykę, kad iš tikrųjų dalis Verygos potencialių balsų, kur, sakykime, kitoje situacijoje gal būtų parėmę Verygą, bet šitoje situacijoje greičiausiai tie balsai būtų pasidalinę būtent tarp Vėgėlės ir Nausėdos. Aišku, tų balsų ten nėra tiek jau daug, kad kažkokia ten padarytų milžinišką įtaką tam antram turui. Bet aš visgi nesutikčiau su tuo, kad čia nėra jokio vertybinio sprendimo, nes, pavyzdžiui, pati analizavau iš tikrųjų programas ar ten pasisakymus kandidatų, nes kai rengė mano balsas
LT klausimyną, tai reikėjo pasižiūrėti, kokios temos aktualios ir kokie kandidatų pasisakymai, tai labai matėsi didelis iš tikrųjų sutapimas tarp Verygos ir Vėgėlės tokių programinių esminių nuostatų. Aišku, ten, sakykime, tas COVID-o faktorius juos kaip ir skirtų, bet jau čia seniai praėję dalykai, jau žmonės ir pamiršė tą skirtumą. O kitais klausimais, iš tikrųjų, tie jų pozicijos buvo labai panašios. Ir net ir galvojau, kad jeigu būtų iš tikrųjų žemėlapis mano balso, ar nebūtų taip, kad tie du kandidatai persidengtų ir būtų maždaug toje pačioje pozicijoje. Tai tiesą sakant, manęs per daug nenustebino šitas sprendimas, turint omeny, kad iš tikrųjų Karbauskis yra geras strategas ir jisai nepraleis progos ką nors pastrateguoti, jeigu tik įmanoma. O perkama jūsų čia, na, jeigu mes kalbam apie tai, kabutėse žinoma, apie pirkimą, perkama prezidento rinkimams labiau ar žiūrima į ateitį, tai yra jau ruošiantis Seimo rinkimams ir, na, daug kas juokavo gal net ir socialiniuose tinkluose, kad naują Skvernelį įsigijo valstiečiai. Na taip, va čia yra įdomiausia turbūt, čia yra įdomiausia dalis, nes šitose rinkimuose tai čia kaip ir viskas aišku, čia nieko daug nepakeis, bet jeigu iš tikrųjų Vėgėlė vestų sąrašą, arba jeigu net ir nevestų, bet būtų sąraše valstiečių per Seimo rinkimus, tai čia jau žinoma yra didelis pokytis ir toks jau pirkinys, kaip sakėt, tikrai, tikrai didžiulis, keičiantis turbūt dalykus, bet na matysim, čia turbūt dar nėra taip iki galo aišku ir čia klausimas, kiek čia valstiečiams patiems naudinga, nes matyt, Vėgėlė turėjo ten ir savų ambicijų ir visą kitą. Nu, čia toks rizikingas, šiek tiek, sakyčiau, būtų ėjimas. Bet, na, sakau, kada matėsi iš anksčiau, kad iš tikrųjų Karbauskis turi tokio talento strateguoti dalykus ir numatyti ir pajausti visuomenės nuotaikas ir savo rinkėjų nuotaikas, tai matyt, žino, ką daro. Pone Burbulytė, Vėgėlė vis dėlto anksčiau kalbėjo apie tai, kad jis nesisteminis, taip save pozicionavo ir kiek jam dabar naudinga ta valstiečių parama, nes kai kurie jo rinkėjai, rėmėjai Velykų savaitgalį jau garsiai irgi socialiniuose tinkluose piktinosi, kad kaip čia taip atsitiko, dabar jau jis sisteminis. Ar nepakenks ta parama valstiečių pačiam kandidatui? Na, jeigu žiūrime truputėlį retrospektyviai, tai daugelis antisisteminių jie ilgainiui patampa tai sisteminiais, matyt, nėra kito kelio ir aš manau, kad čia tikrai retorikoje tai dažnai sutiksime ir pamatysime, kad visi jums pasakys tą patį, kito kelio nėra, mes turime įeiti sistemą tam, kad jai sunaikintume iš vidaus. Čia žinokit, tikriausiai šitą pasakymą labai dažnai socialiniuose bent jau tinkluose sutiksime, kada bus bandoma būtent va tiem potencialiem rėmėjam pasiaiškinti, kas čia tokio įvyko. Bet aš gal dar grįžčiau visgi prie valstiečių ir pono Verygos klausimo. Aš tai nelabai supratau to kilusio ažiotažo penktadienį, kada, sakykime, ir socialiniuose tinkluose, ir portaluose buvo ganėtinai dažnai rašoma žodis, kad sukėlė nuostabą. Šitokie mainai, sakykime. Tai faktas buvo, buvo labai aišku nuo pat pradžių, kad ponas Veryga yra ruošiamas kaip kandidatas pardavimui, nu ką aišku, kabutėsi. Klausimas buvo tik tai kada, kurį momentą ir kam. Galbūt truputėlį nuostabo sukėlė, kad būtent penktadienis buvo pasirinktas praėjusios savaitės. Bet iš kitos pusės, pragmatiškai dėliojant, tai viskas labai yra aišku, pasirinkimai kokie. Pasirinkimai tokie, kad arba tu šliejasi prie to kandidato, kuris, na, galim sakyti, vienas iš potencialių tokių, na, gal nelaimėtojų, bet tų, kurie, na, pasirodys gerai šituose rinkimuose. Tai socialdemokratai šitą kortą jau pasinaudojo. Jinai jau, kaip sakoma, kartoti šito kelio valstiečiams jau nebebuvo naudinga, nes tai reikštų iš karto, na, simpatikų balsų praradimą ir be abejo skaičiuojant ateitį rudenį, tai būtent dėl Seimo rinkimų. Nu, kas kitas? Nu, tikrai ne Šimonytė. Vadinasi, vienintelis pasirinkimas paremti poną Vėgėlę ir padaryti tai laiku, kol dar nepadarė kiti. Pavyzdžiui, galbūt Darbo partija gelbėdama save, ne? Kodėl taip staiga, taip greitai, arba kokia nors kita jėga politinė. Taip, kad čia tų dėlionių tikrai strateguoti galima labai daug ir pardavimas, sakyčiau, vyko ganėtinai sėkmingai.
Pone Gritėnai, kaip dabar reaguoti, tarkim, dešiniųjų kandidatams į tokį konkretų pareiškimą, ar ne, kad štai siekis yra išstumti Ingridą Šimonytę, tai ar reikėtų dabar dešiniųjų kandidatams, kuris turbūt galima taip aiškiai vadinti du, tai Dainių Žalimą ir Ingridą Šimonytę, susėsti ir mesti burtą, kuriam iš jų atiduoti savo balsus kitam, kad ir tą patį Vėgėlę išstumtų iš antrojo turo? Niekaip nereaguot, atsakant tiesiai į klausimą, nes pirmas dalykas šita žinia ir buvo daugiau skirta, bent jau pats naratyvo formulavimas buvo skirtas tiem, kas sėdi valstiečių burbule arba Igno Vėgėlės burbule. Tai savaime suprantama, kad komunikacinė prasme, galvojant apie Europos parlamento rinkimus, šita žinia palankesnė valstiečiams, kurie bando, čia ką ir minėjo Gabrielė, bando prisiglaus prie Igno Vėgėlės ir jo tokios galimos sėkmės ir taip sausiauginti šiek tiek partijos reitingą. Ignas Vėgėlė komunikavo šitą dalyką labai atsargiai, pabrėždamas, kad jį remia dar ten kelios partijos nykštukinės, norėdamas pasakyti, kad maždaug yra plataus. Taip, plataus rato ir įvairias pasaulėžiūras netgi atstovaujantis kandidatas. O dešiniesiems, kalbant apie Žalimą ir Šimonytę situaciją, tai man atrodo, kad jeigu Ingrida Šimonytė svajoja, galvoja arba turi noro patekti antrą turą, tai tie Dainiaus Žalimo balsai savaime pereis. Tai jei galvot apie tai, kad pirmą reikia jį patekti. Na taip, tai pirmą reikia jį patekti, bet tai klausimas, ar dabar, tarkim, hipotetinis toks Dainiaus Žalimo pasitraukimas būtų naudingas Laisvės partijai, kaip atrodytų tada Laisvės partija šitam kontekste. Aš manau, kad jie nerizikuotų tikrai, ypač galvodami apie savo pozicionavimus Seimo rinkimuose. Kitas dalykas, na nežinau, ar konservatoriai turėtų, taip sakant, tiek atsargumo ar kuklumo, kad eitų dabar ir prašytų kažko, manydami, kad jų rinkėjas kažkaip juos išduos ar nebus mobilizuotas, nes, ką paminėjo ir Ainė Ramonaitė, tas Aurelijaus Verygos prisidėjimas, na vis tiek jis nėra toks, kad Ignas Vėgėlė taptų labai jau ryškiu favoritu patekti antrą turą ir apklausas turbūt irgi sulauksim jų, bet jos neįtin pakeis tą poziciją, bent jau kalbant apie asmenybės. Ar ne? Net patys valstiečiai sako, kad vis tiek jų rinkėjas rinksis tarp dviejų ir nebūtinai klausys, turbūt net ir gavę tą partijos patarimą taip balsuoti už Vėgėlę, ne už Nausėdą. Aš be pridurčiau dar kelis dalykus, man atrodo, kad Ignui Vėgėlei šitas sėjimas kaip tik yra skausmingesnis ir jis turbūt yra sudėtingesnis ta prasme, kad jis praranda to nepartinio kandidato statusą. Iš esmės, nepaisant to, kad ir ką jis beteiktų, už jo nugaros dabar tunosta. Toks bus šmėkštelis vis Ramūno Karbauskio šešėlis. O kitas dalykas, kad na, ne tik mes, bet ir valstiečių rinkėjai turbūt prisimena tą pirkinių sąrašą. Tam pirkinių sąraše yra pirktų parduotų, bet nesėkmingų pirkinių. Ar ne? Tai buvo jau vienas pirkinys ir kai tu antrą pirkinį po Sauliaus Skvernelio bandai pateikti kaip štai naują žibant ir šviečiant ir jau šitas tai tikrai nepasirodys esąs konservatorius, landsbergistas ir sąmokslininkas. Tai man atrodo, kad tai yra sudėtingiau. Ir žmonės ne tik kritiškai žiūrintis, bet ir partijos viduje pradės galvoti, ar mūsų šitas strateginis sėjimas vėlgi neatsilieps tuo, kad bus naujas kilimas. Tai paklausykim, ką žmonės galvoja. Vilma iš Kauno mums paskambino. Labą dieną. Tai labą dieną. Man šitas visas įvykis ir mano aplinkai labai padėjo apsispręsti, už ką balsuoti. Labai. Tikrai aš ir pati nežinojau ir kiek pasišneku su žmonėm. Tai yra svarbus žingsnis, tai yra vienas dalykas. Ir nesiplečiant, nu žinot, labai negražiai šnekat, tu nos, pirkinys, ponai, jūs kalbat Lietuvai, jūs išsilavinę, nu truputį rinkit žodžius, nu nereikia taip tokiai žodžiais kalbėti. Tai va, o čia yra svarbu tas susijungimas, kad daug žmonių apsisprendė ir niekas ten netūnos kažkur. Tai žmonės netūno ir neperka žmonių. Tai tiek ir norėjau. Dėkui Jums už nuomonę, ponė Zabarauskai. Nueikime šiek tiek ir pakalbėkime apie pagrindinį gal šių rinkimų kol kas lyderį reitingų bent jau. Gitaną Nausėdą, kaip Jums atrodo, šie rinkimai Gitanui Nausėdai bus sunkesni ar lengvesni nei praėjusia, kai tuomet na, visuomenė gerovės valstybė dar tikėjo, dar nebuvo žinoma, kokios iš tikrųjų kandidato pažiūros, jis buvo visiems įdomus, norėjo visi sužinoti jo nuomonę visais klausimais, o dabar štai
socialdemokratų tapo remiamų kandidatu. Lengviau bus ar sunkiau? Pačiam Gitanui Nausėdai ir jo rinkimus organizuojančiai komandai, mano galva, šitie rinkimai bus lengvesni, nepaisant to faktorių, kuriuos jūs išvardinot. Todėl, kad tai jau yra save pademonstravęs kandidatas. Žmonės žino, kad ko jie maždaug iš jo tikėjosi, tą jie ir gavo arba negavo. Čia priklausomai nuo to, kas ko tikėjosi, žinoma. Tai dėl to yra mažiau rūpesčio dėl pasisakymų diplomatiškumo, yra mažiau rūpesčių dėl lėšų rinkimo, yra gerokai daugiau galimybių be pastangų turėti, būti žiniasklaidos dėmesio centre. Taip, kad tikrai, o jaudintis iš esmės nėra dėl ko. Tai psichologiškai šitie rinkimai, net ir vadybiškai šitie rinkimai turėtų būti paprastesni mano subjektyvių vertinimų. Taip, Petras iš Vilniaus mums dar paskambino, sveiki. Labas rytas. Norėčiau pasakyti, kad gerbimi politikai, jūs labai gražiai dėliojat kortas, kaip kas čia rinks. Bus taip. Pensininkai labai yra pasipiktinę tų visokių socialistų darbais. Pensijų didinimo. Ką jūs didinot? Rūpinatės, nieko nesirūpinat. Nausėda, žmogus sąžiningas yra. Ir Šimonytė taip pat. Ir jūs pamatysit, bus tik tai antram turė Šimonytė ir Nausėda. O tie visi prisiplakeliai, ten kaip jūs kalbat, parduodami, pamatysit, nieko nebus. Ir jūs galit mažiau dėti viltis į tai, kad nusipirksit ar kažką, tai nieko nebus. Tai mes Petrai, nieko neperkam, tik aptarinėjam, kas vyksta. Dėkui už jūsų nuomonę. Štai, ponia Ramonaitė, girdim žmonės, kai kurie, aišku, ne visi turbūt, bet štai Petras iš Vilniaus galvoja, kad pasikartos tas scenarijus. Vis dėlto, žvelgiant į praeitį, buvo populiaru prezidentui būti nepartiniu, niekieno neremamu, nepriklausomu. Dabar mes matom, kad kaip tik dauguma kandidatų tapo remiami partijų. Čia keičiasi mados iš principo. Ar tai lemia finansiniai dalykai, kad tokiu būdu lengviau susirinkti paramą dėl to, kad ir tas pats Gitanas Nausėda prieš praėjusius rinkimus 2019 skundėsi, kad jam kaip nepriklausomam kandidatui susirinkti paramą yra nepalyginamai sunkiau. Na, pirmiausia, tai čia šiuo atveju partijos pasiūlė paramą, ne patys kandidatai kažkaip ten labai ėjo prašyti, o partijos pasiūlė. Turbūt gali ir atsisakyti. Na taip, nebent jau ten reikėjo kratytis labai smarkiai, ko jie nepadarė. Aišku, jiem tas palengvina ten turbūt techninius tos dalykus, kaip sakot, bet aš manau, kad, pavyzdžiui, Nausėdai, tai vis tiek, jis jau turi savo tą veidą labai ryškų, kaip čia buvo kalbėta, ir ar ten jį paremė socialdemokratai ar neparemė, abejočiau, ar tai kažkaip labai keičia jo tą profilį. To labiau, kad patys socialdemokratai, jie tokie, santykinai tokie beveidžiai pas mus Lietuvoje yra, jie yra visą laiką tokie spektro centre, nepaisant to, kad jie save pozicionuoja kaip kairiuosius, bet kai matai tą bendrą spektrą, kas ką mėgsta, ko nemėgsta, kokios partijos, sakykime, yra poliuose, tai socialdemokratai laika būna centre. Ir jie tokie daugiau mažiau visų mėgstami. Tai nėra taip, kad ten kažkaip užmestų jie kažkokį šleifą ar kažkaip pakeistų labai Nausėdos veidą. Tai manau, kad tikrai nuo to nepasidarė blogiau Nausėdai, o gal tik tai, va, kaip minėjot, lengviau surinkti paramą, parašus ir panašiai. Manau, kad jis šiuo atveju nieko nepraranda iš tiesų. Taip, dar Marija iš Vilniaus, laba diena. Labą dieną. Šiaip prieš tai kalbėjo vyras. Sakė, kad labai sąžiningas yra prezidentas Nausėda. Tai nežinau, ar jį papirko kas nors, ar ką, kad jis taip įgyrė. Kiekvienas gal turim savo nuomonę? Nu taip, turim, bet tai jūs pagalvokit, ką jis daro? Ne, jis ištisai daro betvarkę, ištisai puola, kas jam tik tai nepatinka. Nieko. Ir aš matau prezidentus tik tai du.
Žalimą ir Šimonytę. Aš nematau ten tų sąžiningų tokių. O Nausėda tai iš vis jo ten 12 metų berniukas tas. Ir prieš rinkimus, ką jis... Taip, supratom, jūsų nuomonę. Dėkui, paprašysiu šiek tiek vengti gal agitacijos, bet girdim, kad įvairių kandidatų rėmėjai mums skambina. Numeris 852-363-111 jūsų skambučiams, jeigu taip pat norėsit pasakyti savo nuomonę ir nesutinkat gal ir su kalbėtojai studijoje ir... Su skambinančiais taip pat elektroninis paštas studija eta lrt.lt ir apklausa LRT portale po LRT radijo transliacijos langų. 120 beveik žmonių jau balsavo, atsakydami į klausimą, ar jau apsisprendėte už ką balsuoti prezidento rinkimuose, ir 76% jau sako apsisprendę, 19% dar ne, ir 5 ketina rinkimuose nedalyvauti. Šios laidos klausytojų, turbūt jeigu klausot šios laidos, ko gero rinkimai jums vis tiek rūpi, ponia Burbulytė. Kaip jums atrodo ta situacija dabar? Ar Gitanui Nausėdai verta dabar dėti papildomas pastangas, daryti kampaniją, ar užtenka vien važinėti po Lietuvą, gal su dažnesniais negu iki šiol vizitais, ir einant prezidento pareigą susikaupti taškus, o visur kitur, gal kaip Dalia Grybauskaitė 2014-aisiais siekdama antros kadencijos, atsisakyti dalyvauti, neiti net į debatus, nebent, na, tik į pagrindinius, ir tokio laikyti šiek tiek atsargaus atstumo nuo žiniasklaidos. Čia daug klausimų uždavėte, tai gal pradėčiau nuo to, kad tikriausiai, jeigu dabar išeitume į gatvę paklausinėti žmonių, tai manau, kad retas, kuris jums atsakytų, kad dabartinis prezidentas yra, neturi šansų visiškai laimėti rinkimus. Tai matyt, bent jau šią akimirką šiandien, kol dar nėra įsivažiavusi labai stipriai viešoje erdvėje rinkimų kampaniją, diskusijų kol dar nesam matę, aš manau, kad tikrai, na, niekas nėra pasikeitę ir visi tikrai mano, kad tai yra favoritas. Ir jam be abejo, bet lygiai taip pat ir premjeriai yra truputėlį lengviau, jie abu gali naudotis taip vadinamojo administracinių išteklių, tai yra jie ir šiaip ar taip rodami ir televizijoje, jos kalbina radijos, apie jos rašo portalai, dienraščiai. Tai tikrai sutikčiau, prieš tai buvo tikrai išsakyta, kad dabar dalyvauti rinkimuose yra lengviau, nes jau yra žinomas, jau yra ir žino, kaip kalbėti su žiniasklaida, išmoktos pamokos, aišku, skaudžiai išmoktos tikriausiai, va čia ir tas berniukų atvejis paminėtas yra ir jūsų pašnekovų. Tai labai stipriai eikvoti energijos bent jau šiandien tikrai nematau prasmės ir nematau tikslo. Čia daugiau yra aktualu tiem kitiem kandidatam, kuriuos mes dažnai vardinam potencialiais antraturininkais. Ir šiaip, matyt, tenka pripažinti tokį faktą, kad situacija būtų tikriausiai kitokia, jeigu mes neturėtume Seimo rinkimų rudenį. Tai vat kalbant apie partijų palaikymą, visa tai yra suvesta ne tiek į prezidento rinkimus, kurie faktiškai daugelio jau yra suvokiami, kad na, jų kandidatai tikrai geriausiu atveju gali tik tai kovoti dėl patekimo į antrąjį turą, bet būtent dėl strategavimo ir pozicijų dėliojimo, ir aišku, kandidatų sąrašų dėliojimo parlamento rinkimuose, Lietuvos parlamento rinkimuose. Pone Gritėnai, kiek iš tiesų, na, jūs ir šiek tiek ir rašėt pats, kad šitie rinkimai gana nuobodus, ar ne? Ar tai lemia, kad varžysis, na, ir du einantis pareigas politikai. Tai yra ir prezidentas, ir premjerė, kuriem gal nereikia kurti įvykių, daryti kažkokio šou. Jie tiesiog eina pareigas ir taip kiekvieną dieną yra eteryje ir taip ir ketina išvažiuoti iki finišo tiesiosios. Ir tai, bet yra ir kitų aplinkybių. Pirmas dalykas, turbūt kalbant apie tos tris lyderius, tai tokia situacija. Aš palyginčiau su boksu, kai Gitanas Nausėda turi jau čempiono diržą, jam reikia įginti. Ir jis nelabai stengiasi, jis nelabai ieško tų konkurentų, jam svarbu tiesiog išsaugo tą diržą, ar ne, jis bando tą pagreitį laikyti, neprarasdamas to, ką turi. Ingrida Šimonytė turi kitos organizacijos diržą ir jai kažkaip viena vertus norėtųsi pasiimti ir tą čempiono diržą, bet kita vertus reiktų atsakyti klausimą, o kodėl jai reikia tos pozicijos. Man atrodo, kad net dabar organizuojant jos rinkimų kampaniją turėtų pagrindinė problema būti išaiškinti rinkėjui, kodėl
premjerė Ingrida Šimonytė, kuri apklausose ir yra matoma dažniau būtent kaip premjerė, ir visi sako, premjerė Ingrida Šimonytė turėtų tapti prezidentė. Koks tikslas? Ką tai pakeistų? Ar čia užleisti vietą kažkam ar panašiai? Tai žodžiu, tas argumentacijos, kodėl, kaip ir Saulius Skvernelio atveju praėjusio rinkimų metu, nėra tiek daug, tai aišku sukuria tam tikrą tokį nuobodulio įvaizdį. O kitas dalykas, kad Ignas Vėgėlė, apie kurį mes čia kalbėjom, kaip tas pagrindinis kandidatas į diržą, sakykim, taip, neturintis jokių titulų, jisai kol kas tik stovi savo kampe ir piktai žiūri. Aš čia pritaščiau tam, kas buvo sakyta, kad jis yra tais dviem žingsniais kol kas atgal einantis, kai reikėtų turbūt bandyti užbėgti varžovam už akių. Tai šitie dalykai turbūt veikia. Kitas dalykas, mes Lietuvoje turim didelius lūkesčius prezidento instituto atžvilgiu ir tie lūkesčiai kartais, žiūrint rinkėjų, tarkim, pasisakymus, žmonės, kurie skambina LRT, jie dažnai kalba apie prezidentą kaip apie tokį, na, visą galį vos neasmenį lemianti visus politinius procesus, kai iš esmės prezidentas yra toks nedidelis reiktelis, kuris svarbus ir jis palaiko visą balansą ir jo, tarkim, neigiamas veikimas, destruktyvus veikimas gali tikrai labai pakenkti valstybei, bet iš principo, na, tai yra pozicija, kuri daugiau tokia balansuoja, neutralizuoja, ieško konsensus, o ieško savo vietos politinė erdvėje. Atsvarą sukuria. Taip, tai ta prasme, mes gal šiek tiek patys ir sureikšinom tas prezidentų rinkimus ir norim iš jų kažkokios dramos ar tokių plėšimus dėl to posto, kai, man atrodo, Gabrielė teisingai pastebėjo, kad Seimo rinkimai kontekste esantis čia režimai svarbesnė dėtis ir net galvojant apie to išrinktojo ar perrinktojo prezidento vietą, jau dabar yra pozicionuojamasi. Ta socialdemokratų parama, tai yra iš esmės būsimos didelis toks žingsnis į būsimos... Investicija į koaliciją. Taip, į koalicijos dėlionę ir valstiečių paramą Ignui Vėgėlei. Taip, kad mes matom už prezidento rinkimų tą Seimo rinkimų šešėlį, kas irgi paverčia tos prezidento rinkimus atsargesnių žaidimų, nes, na, viena vertus yra aiškus lyderis, antras lyderiaujantis yra turintis jau savo postą, o trečias nieko nesugeba padaryti. O yra Seimo rinkimai kontekste. Tai man atrodo, visų šitų dalykų dėlionė paverčia tos Seimo prezidento rinkimus tokiais, na, nuobodesniais, negu jie galėtų būti. Garomas iš Kauno mums paskambino, sveiki. Labą dieną. Labą. Nu, gal būsiu labai nepopuliarus, aš pasakysiu taip tiesiai šviesiai. Iš viso čia yra jokinga ir absurdas. Iš viso tų Seimo ir iš to prezidento rinkimų nereikia. Aš 20 metų neinu ir nebalsuoju, kaip ir Seime, kaip ir už prezidentus, nes aš nematau, už ką balsuot. Tie patys per tą patį. Tai vieno gal aš galėčiau pasakyti, nu, geresnius atsiliepimus, kai buvo prezidentė Grybauskaitė. Tai kažką tai veikė, kažkur matėsi, kad žmogus atstovavo valstybę. Nu, o dabar tai atleiskit, jokingai yra viskas. Ačiū labai. Dėkui jums, pone Zabarauskai. Mačiau, kad norėjot reaguoti jau, kai buvo kalbama apie tuos... Du pagrindinius, galima sakyti, einančius pareigas žmonės, na, dar Seimo pirmininkės, bet rūktų turbūt Viktorija Čmilytė Nielsen, primenu, nusprendė nedalyvauti, bet galėjo būti net tokia situacija, kai visi trys valstybės vadovai dalyvauja prezidento rinkimuose, dabar turim du ir, na, praeitis rodo, kad ne kažkaip sekasi premjerams, turbūt geriau sekasi iš prezidento pareigų būti perrinktam į prezidento pareigas, kita vertus, na, net Dalia Grybauskaitė 2014-aisiais turėdama kur kas aukštesnį reitingą negu Gitanas Nausėda dabar, buvo smarkiai nustebinta, kad antrasis turas įvyko. Nors jos konkurentas buvo Zigmantas Balčytis, kuris net nelabai turbūt norėjo siekti to prezidento posto ir tai kartais išlyzdavo. Kaip jums atrodo, dabar nebus prašaunamas tokia, na, vangia iš lėto, gal mums čia užtenka to dėmesio, kiek gaunam kampaniją ir staiga, vat, kažkas irgi nustebins tuo antruoju turu. Visada visko gali būti, man būtų drąsu dabar tai paneigti, bet aš, na, labiau statyčiau už tai, kad taip nevyks. Aš manau, kad, na, ta kova yra gana aiški. Yra tie trys kandidatai, čia aš nieko naujo nepasakysiu. Dar penki yra, dar jūs irgi aptarsim šiek tiek. Gerai, jos turbūt reikia aptarti dėl to, kad būtų išlaikytas balansas, bet iš esmės, kaip minėjo Rainė Arūnaitė, kad žmogus balsuoja strategiškai.
Ne, jisai jaučia, kad kam atiduoti savo balsą išmesti ar sudeginti, jeigu galima balsuoti už tai, kas tikrai turi realių šansų. Tai dėl to tie trys dalyviai, jie yra patys įdomiausi. Ir man šiaip šitie rinkimai yra įdomus. Ir nes aš gal labiau tyrinėjau ne tai, ką daro politikai, ką jie daro kaip rinkiminę kampaniją, man daug įdomesnis yra, kas vyksta žmonių mintise, kaip jie reaguoja, kaip jie priema, kaip jie vertina tai, kaip elgiasi politikai ir jų žingsnius. Ir ten tikrai yra įdomu, kaip vertina Vėgelę, kaip vertina Šimonytę, ko bijo, ko nebijo. Matom, kokios yra skirtingos nuomonės ar ne. Čia pašnekovas kalbėjo apie tai, kad Grybauskaitė buvo viena iš tų, kurios paliko jam įspūdį. Kita grupė žmonių priešingai sako, nenorime daugiau tokios griežtos, reikia išlaikyto žmogaus ir panašiai. Tai kai žiūri, kaip masto žmonės, ką jie priema ir ko nepriema, ten tikrai įdomus yra vaizdas ir aš labai laukiu rinkimų rezultatų, nes bus įdomu pamatyti, kiek iš tų beveik 900 tūkstančių, kurie praeitą kartą balsavo už Nausėdą, dabar už jį balsuos. Kiek iš tų 400 suodega tūkstančių, kurie balsavo už Ingridą Šimonytę, kiek už ją balsuos. Kiek žmonių priims Igno Vėgėlės retoriką ir elgesi nepriklausomai nuo to, su kuo jisai susideda ar su kuo nesusideda, bet kokiai daliai Lietuvos gyventojų tai bus priimtina, nes mes tada galime spręsti apie tai, apie savo bendrapiliečius ir kokioje visuomenėje mes gyvenam. Tai aš tikrai labai laukiu. Bet kol kas kampanija jūsų vertinimu vyksta, jinai aktyvi, ar mes tiesiog žiūrim į kasdienybę ir jau va, štai 75% sako, aš jau apsisprendžiu ir jau niekas nebepakeis to nepersikai. Galbūt aš vėl vertinsiu subjektyviai, nes praeitą kartą buvau dalyvis kampanijos ir man kovo pabaiga ir balandis buvo beprotiškai intensyvus mėnesiai, tai man atrodo dabar viskas yra gerokai ramiau. Bet aš tai priskiriu keliem faktoriam. Tai pirmas faktorius yra tas, kad ir mūsų šiaip išoriniai aplinka yra gerokai labiau įelektrinta ir įtemptesnė ir rimtų temų, rimtesnių nei rinkimai yra daugiau ir ten jie suvalgo žmonių dėmesį, o antras dalykas tai, kad premjerė ir prezidentas veikiantieji būtų dalyvauja rinkimuose ir jiems tikrai reikia skirti gerokai mažiau resursų, kad sugeneruotų rezultatą. Taip, dar Vytautas iš Alytaus rajono mums paskambino, sveiki. Labą dieną. Dabar norėčiau tokį klausimą paklausti. Nors čia strateguoja, kad Nausėda ir Šimonytė išeis į antrą rinkimų turą. O jeigu išeitų, sakykime, Nausėda ir Vėgėlė, už ką balsuotų konservatoriai? Norėčiau išgirsti jūsų nuomonę. Ačiū labai. Kas norėtų sureaguoti? Kas labiausiai konservatorius? Gerai, tai aš gal labiausiai konservatorius. Tai man atrodo, kad akivaizdu, kad konservatoriai vadovaujasi bent jau to principu, kad stabilumas tam tikras valstybė arba nuspėjamumas arba žinojimas, koks elementas yra, veiks politiniam lauke yra svarbesnis, tai jie tikriausiai paremtų Gitaną Nausėdą. Šia drąsiai sakau, nors galėčiau išsivartyti, spekuliuoti, bet manau, kad Gitanas Nausėda būtų jų kandidatas. Pane Ramonaite, ar sutinkat, ar tai ir apklausos rodytų, kad tai būtų antrasis pasirinkimas konservatoriams ir apskritai gal jau galim ir pereiti per kitus kandidatus. Štai Dainių Žalimas, kol kas pagal reitingus, aišku, tai viskas dar tik preliminaru ir neapibrėžta, tačiau jis kol kas rikiuojasi ketvirtasis. Kiek rimtas jo dalyvavimas, ar tai, kaip sako Ingrida Šimonytė, bandydama patraukti tą dešinį rinkėją nuo Dainiaus Žalimo savo naudai, sako, ai, jis Europos parlamentą dalyvauja rinkimuose, o čia tik tai tarpinė tramplino stotelė. Na, jeigu realistiškai žiūrint, tai tikrai taip. Iš tikrųjų, būtent sutikdamas kandidatuoti prezidento rinkimuose, jis užsitikrino pirmą vietą Europos parlamento rinkimuose, o jeigu ir laimės Laisvės partija, tai turbūt tik tą vieną vietą ir laimėtų. Tai čia, žodžiu, tada išstūmė iš visus kitus partiečius, išstūmė iš galimybių kažkokių rimtesnių. Tai
bent jau tikrai apklausos rodo ir nemanau, kad čia kažkas radikaliai pasikeistų, kad jo šansai patekti į antrą turą nėra dideli, bet vat kaip tik tų kelių procentų balsų Ingridai Šimonytei gali ir pritrūkti šiuo atveju, tai aišku, jeigu ta dešinioji pusė iš tikrųjų norėtų patekti į antrą turą, tai tada Žalimas galėtų pasielgti kaip Veryga elgesi ir padidintų tada, bent šiek tiek padidintų Ingridą Šimonytę šansus, bet turbūt, kad jie taip nedarys vis dėlto, nes matyt turi kitokių išskaičiavimų, nori rodyti savo partiją, nes kadangi pati partija yra tokia vis tiek maža ir Seimo rinkimuose ir gertėjančiose bus turbūt klausimas dėl jos galimybė apskritai peržengti per barjerą, tai jiems reikia rodytis viešumoje, reikia galvoti apie ateitį, tai matyt, jie nenorės būti suvalgyti, žodžiu, konservatorių. Pone Burbulytė, toliau jau rikiuojasi tie kandidatai, kurie, na, turbūt mažiau šiek tiek turi dar procentų. Remigijus Žemaitaitis štai yra sąraše, jam gręsia dar ir apkalta. Kaip jums atrodo, kaip elgsis šis kandidatas, kokia dabar jo taktika, kam jam tas dalyvavimas prezidento rinkimuose, ar tai toks irgi rinkimams jau Seimo darbas yra ir na, turbūt tada, jeigu apkalta, kad neužsitrenktų durų 10 metų, turėtų atsistatydinti iš Seimo iki šitų rinkimų. Kaip jūs matote čia galimybės jo ir taktiką? Na, aš gal pačios apkaltos kol kas ten galimybių nelabai noriu vertinti. Čia vis tiek daugiau yra ir paspėliojimai, kaip elgsis situacijoje ir pats kandidatas ir apskritai kokia Seimo bus reakcija. Ir šiaip čia daug yra sudedamųjų, kurių galbūt ir nelabai norėčiau vertinti būtent jų poveikio rinkimams. Nes, jeigu įvyks apkalta, tai faktas, eliminuotas bus kandidatas iš rinkimų kampanijos. Bet šiaip aš tai nenuvertinčiau šito kandidato. Visuomenės nuomonės taip ir apklausos svarbios, bet pasižiūrėkime, kas vyksta regionuose. Pase visuomenės nuomonės apklausose miestai, aišku, labai turi didelį svorį, bet pažiūrėkime, apie ką kalba rinkėjai socialiniuose tinkluose, viešoji erdvėjai, būtent regionuose. Tai jie dėliojant svarstyklių ne dabartinį prezidentą ir Vėgėlę, poną. Jie dėlioja Vėgėlę ir Žemaitaitį. Kaip turinčius panašių elementų, kurie jiems patinka. Tai va čia, sakykime, tas antisistemiškumas, kova prieš na, kai kurias valdžios idėjas. Ir sakykime, šito kandidato potencialo aš tikrai taip jau labai nenuvertinčiau, bet be abejo, jeigu atsakyti visgi, žinant, kad ta triada yra tokia daugiau mažiau ryškesnė, kodėl kandidatuoja, be abejo, Seimo rinkimai, nes nauja partija įsteigta, kaip sakoma, galima pasižymėti varnelę, padaryti. Taip, jie darbuojasi, jie važinėja per Lietuvą, jie kūrė tas komandas, kurios būtent bus reikalingos Seimo rinkimų metu. Taip, dabar tai yra labai svarbu, bet Seimo rinkimų metu tai bus ypatingai svarbu, nes va tai, ką matome ir iš pono Vėgėlės, kodėl ta sąjunga su valstiečiais įvyko. Skyriai yra labai svarbi parama kiekvienose rinkimuose ir neturint skyrių, neturint padalinių dalyvauti tikrai yra labai sunku, nesakyčiau, taip, finansai yra svarbu, bet žmonių kada nėra, kada trūksta regionuose, tai tikrai dar sunkiau yra dalyvauti. Tai atmetus apkaltos bet veiksnį, visai manau, kad neblogas pasirodymas turės pakankamai didelės įtakos. Pone Zabarauskai, štai Gabrielė Burbulytė užsiminė apie tai, kad važinėja daug Remigijus Žemaitaitis. Turbūt važinėjimas apskritai šitų rinkimų išskirtinė detalė, nes važinėja daugelis kandidatų. Ar tai reiškia, kad tas tiesioginis ryšys su kandidatais grįžta į madą, nes na, anksčiau gal buvo daugiau dėmesio skiriama socialiniams tinklams, viešai reklamai, reklaminiams klipams televizijoje. Dabar mes to beveik nematom, bet matom daug tų vizitų į regionus. Ar tai šansas laimėti kortą, kuri gali sugroti? Aš nebuvau susidaręs įspūdžio, kad tiesioginis kontaktas buvo išėjęs iš mados. Jis buvo svarbus ir išliko svarbus, todėl kad rinkimai tai yra įvykis, per kurį na, reikia žmogų įtikinti.
Ir įtikinėjimas nevyksta per tarpininkus. Įtikinėjimas vyksta tiesiogiai. Per tarpininką yra labai sudėtinga. Ar tai būtų socialinės medijos platforma, ar tai būtų žiniasklaida. Tu turi paspausti. Bet ar galima tokiam, va, tarkim, Giedrimui Jeglinskui išvažinėti žinomumą? Ne, negalima, nes kaip ir kiekvienas įrankis, taip ir šis turi savo limitacijas ir, na, tu turi būt padaręs prieš tai keletą kitų grandžių tam, kad galėtum važiuoti ir tam, kad žmonės pas tave ateitų, nes jie neskirs savo laiko susitikti su tuo, ko nepažįsta arba kuris nėra sudalyvavęs reiškinį, apie kurį įdomu būtų išgirsti žmonėm. Tai ne, nepadėtų. Bet tiems, kurie važinėja, padeda. Ir matot, kas dar yra labai svarbu tiesioginėse susitikimuose. Aš sutinku, kad yra labai svarbi retorika, svarbios programos ir strateginis balsavimas, bet ypatingai svarbu ir kas man, kaip planuotojai, yra svarbu, tai kokį jausmą kandidatas palieka žmogui. Nes tas jausmas, jisai turi labai didelį didelį svorį pasirinkime, už ką balsuosiu. Kaip ir minėjau, reiškia, ar šitas kandidatas išlaikytas yra, už išlaikytą, o šitas piktas, o tas lidus. Tai va tas vienas žodis, kokį kuria kandidatas, jisai didelė dalim yra sukuriamas ne tik per pasirodymų žiniasklaidą, bet didelė dalim sukuriamas būtent per tiesioginius susitikimus. Česlovas iš Širvintų, laba diena. Laba diena. Sveiki. Labas. Klausom jūsų. Aš galvoju, kad reiktų balsuoti už nesisteminį kandidatą Eduardą Vaitkų. Ir matyti, daug žmonių susidomėję tą kandidatūrą ir balsuotų. Kaip jūs galvojate? Taip, ačiū jums, kaip tik ir norėjau apie Eduardą Vaitkų jau paklausti. Pone Gritėnai, nustebino gal šis kandidatas gausiai renkomomis mažomis aukomis. Jų turi gerokai daugiau nei tas pats Remigijus Žemaitaitis, Andrius Mazuronis. Taip, čia norėjau atkreipti dėmesį, Aistis pasakė teisingą dalyką kalbėdamas apie rinkimus, kad jie ne tik kažką apie kandidatus pasako, bet apie visuomenį, tam tikras nuomonės, tam tikrus naratyvus, gal ir tuos žodžius raktinius, apie kuriuos kalbame arba per juos susidarom įvaizdį apie kandidatus ir mes visą laidą taip irgi labai, labai tendencingai, vat kaip Vilniaus burbulo atstovai, kalbėjome apie tas tris pagrindinius, kas yra savaime suprantama, nes mums rūpi nugalėtojas, ar ne. Bet tas antrasis ešelonas, jame taip pat vyksta įdomus dalykai ir jame vyksta tokios įdomios tendencijos matosi ir Eduardas Vaitkus, man atrodo, yra toks ryškiausias pavyzdys. Tai yra žmogus, kuris dabartinėmis geopolitinėmis aplinkybėmis, reikia pabrėžti, aiškiai pozicionuoja save kaip tokį, na, anti-europietišką, sakykime taip, žmogų, kuris sako, kad aš turėdamas galimybę išvežčiau Lietuvą iš Europos Sąjungos, rengčiau referendumą dėl narystės NATO ar reikalingą į mum, sugražinčiau Svetlaną Cichanovską į Baltarusiją, nutraukčiau paramą Ukrainai, Lietuvos ir panašiai. Tai yra tokia atvira, tokia prorusiška žinutė, kurią jis skleidžia ir ji lyg ir pražiūrima pro akis, nes ta ministrybinė žiniasklaida kartais pasidrovė ir bijo, nenori susiteršti įsileisti tokio kandidato. Dabar jau teks jį įsileisti, dabar teks išgirsta žinutę ir teks susidurti su tuo, turbūt, kad mūsų visuomenė yra dalis žmonių, kurie palaiko tokius pasisakymus. Kitas kandidatas Remigijus Žemaitaitis jau minėtas, kuris turbūt bus toks geras indikatorius, kiek antisemitinė retorika Lietuvoje toleruojama, kiek yra traktuojama kaip politinio gyvenimo dalis. Tai šitie kandidatai bus neblogas veidrodis to, kas vyksta mūsų visuomenėje, kiek yra tų tokių tokių antivalstybinių nuotaikų, kiek yra to pasipiktinimo, kiek yra to tikro protesto balsų, kalbant apie tai, kokia turėtų būti valstybė ir kokia turėtų būti jos kryptis. Tai man atrodo, kad ta parama jiems, tas toks entuziazmas, jų dažnai yra pražiūrimas, manoma, kad tai maždaug tokie, kandidatai nerimti ar panašiai, bet už jų yra rimti procesai, į kuriuos reikia kreipdėmėsi ir reikia kreipdėmėsi, reikia rimtai apie tai kalbėti. Ir man atrodo, kad ypač tie kandidatai mūsų minėti primiti, jie turėtų atsiliepti šitas, ambicijas, jie turėtų kalbėti apie tai, jie turėtų atvirai pasisakyti, kad,
mūsų valstybėje turbūt nėra vien tik vieninga pozicija visais klausimais. Tai va šitų kandidatų buvimas, man atrodo, jis bus tam tikras toks įdomus veidrodis, daug pasakantis apie mūsų visuomenę. Pone Burbulytė, dar apie Andrių Mazuronį jūs šiek tiek užsiminėt, bet dabar, na, kai žmogus savo partiją vadina daiktų iš Š raidės, ar dar verta čia apskritai varžytis? Nes, na, iš ties stebinančiai skamba tokie pareiškimai. Varžytis matyt verta yra, nes jeigu pažiūrėsim visą darbo partijos istoriją, tai tikrai, na, retas, kuris gali pasakyti, kad tai tikrai labai stiprių vertybinių pagrindų sukurta partija, tai tikrai matome, kad nemažai žmonių joje dalyvauja būtent tų, kurie turėjo ir turi ir tebe turi didelių politinių ambicijų. Tai dalyvauti rinkimuose vis dar turint, kad ir, sakykime, tokius stipriai sudrebėjusius, bet vis dar turint likučius ir skyrių, ir na, partiečių, tai yra labai geras, didelis, naudingas dalykas, tai yra reikalauja mažiau investicijų reklamuotis Seimo rinkimo metu, kai gali pasinaudoti dabartinę situaciją ir stipriai save išreklamuoti. Tai aš manau, kad pragmatiškai vertinant, aš tikrai nesitraukčiau iš rinkimų kovos, jeigu būčiau pono Mazuronio vietoje. Ir čia labai vat, geras buvo pastebėjimas, kad iš tikrųjų, jeigu dar prisiminti kitos kitus kandidatus, pona Vaitkų ir pona Žemaitaitį, jie turi nišą. Užsiėmė labai gerą, ypatingai ponas Vaitkus, ir konkurentų praktiškai ponui Vaitkui toje nišoje nėra. Jis vienintelis, originalus, unikalus, ir dėl to, kada prasidės tikrosios jau diskusijos debatai TV eteryje, tai tiem mūsų lyderiam tikrai reikės pasistengti, norint būtent atmušti ne, pavyzdžiui, pono Jaglinsko ar pono Mazuronio retoriką, o būtent pono Vaitkaus. Ramonaitė, apibendrinant, dar Adomas štai mums rašo, klauso diskusiją ir galvoja, kodėl mes mažai nagrinėjame programas kandidatų. Apskritai, kaip jūs matote šitą kampaniją, debatų kol kas praktiškai ir nebuvę kandidatų. Ar jie keis ką nors, nes štai 77% pasisakiusių mūsų apklausoje šiandien žmonių jau sako apsisprendę, už ką balsuos, 19% sako, kad dar ne, ir 4% rinkimuose neketina dalyvauti. Šiaip su programomis tai tikrai problema. Man kai teko ieškoti programų, tai kai kurių kandidatų ir didžiųjų kandidatų neįmanoma buvo rasti programų labai ilgai ten. Iš kažkokių mažų pasisakymų ten tik tai gali bandyti tas kažkaip programinės nuostatas rekonstruoti. Tai kažkaip nežinau, ką tai sako apie mūsų kandidatus. O debatų, traukia tų debatų, kaip ten bebūtų. Nebūtinai, kad jie pakeis kažkaip žmonių nusistatymą, nes dažniausiai debatai tik tai įtvirtina kažkokią nuomonę, kurią tu jau turi, bet paprastai debatai būna ta pagrindinė vinis visų rinkimų. Tai ir net vienas kitas procentas tų pasislinkusių vis tiek daug ką reiškia. Tai, žodžiu, laukiam turbūt visi tų debatų. Dėkui, tikimės, kad ir LRT radijas tų debatų turės. Ainė Ramonaitė, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė, taip pat Klaipėdos universiteto dėstytoja Gabrielė Burbulytė Ciskarivšvili ir taip pat komunikacijos ekspertas Aistis Zabarauskas ir Vilniaus universiteto rektoriaus patarėjas filosofas Paulius Gritėnas buvo su mumis. Laidą vedžiau aš, Liepa Želnienė, jos įrašas netrukus LRT radiotekoj. Dėkui, kad klausotės, ir atsakingų jums sprendimų. Iki.